šaltis ir žiema, šaltoko tėtis ir mama. O jūsų nelis vien tolys, dundam mergaitės į tolis. Dundžio čiotokas dundam, daugų žemės lėsbėdų. Paklydau vaščias, kur einu, pėdukas liepa ant kūnų. Pasmėk mane tosam būte, bijau pabėsti balute. Įleidžiu svečiai, eikš toriau, išaldytų rankų uždariau. Sėdėk į vengį šilumos, sėdėk ir lauk mamo žiemos. Viena. O, jėja! O, jėja! Gali būti. Slėpti, reikia pažiūrėti, kas yra. Leisi, aš taip bijau. Kas ten? Eiksa. Hello. What? O, duomenos. Kur? Čia dabar? Manau, kad reikėjo tik eilėraštį pasakyti. Reikėjo kai jis... O kalėdų senį matėt? Ne. Tai kas, tu iš kur čia? Kalėdų senį šiuo? Paliko prie durų, senį, čia tavo. Kur parašyta, parodyk, ką ne? Dominikas. Amelija čia tai. Parašyta? Taip. Amelija, taip. Va. Kągi tu norėjai? Ką tu visada norėjai? Ką tu tada norėjau? Lego Masters! O! Geras, net Lego Masters taškas! Kitokį man davė, žiūrėk, mama! Nu kas čia dabar? Mindstorms! Taip, Mindstorms! Mindstorms? Taip, žiūrėk, žiūrėk! Va, kurį parašyta? Mindstorms. Education. Wow! Kaip tu, bet man reikia čia žirklių. O, kas ten? Sesai, tik atsargiai. Tai man reikia žirklių. Kaip reikėjo pasakyti į žirklių? Kas, ką aš norėjau? Atsiprašau, aš... O, taip, eina knyga. O, instrukcijos čia yra. Aš tokį ir norėjau. Tok čia izmetija. O, aš tokį ir norėjau. Mindstorms. O, aš tokį ir norėjau. Aš tokį ir norėjau. Aš tokį ir norėjau. Aš tokį ir norėjau. Aš tokį ir programavimo motorio. Šitas eina su programavimo motorio. Amelija, parodiko, ką tu gavai. Aš gavau princesės Arielės mamą, žiūrėjo. Ne, tu yra King Triton. Žiūrėj, ką man, čia man tu atis. O, Sebastianas. Jie čia matai. Žiūrėk, mama, magnifying glass. Mama. Aha, ir eina su... O, šitas neturi to mermaid tail. Vaikai, bet man atrodo, eilėrašiai padėjo. O, taip. Bet kaip taip kalėdys... Ypatingai paskutinis. Kaip kalėdys senis taip gali greitai? O, žiūrėk. O, o, ne, nepraplyšiu. Ai, ne. Žiūrėk, motorai tie. Kas šiada motorai? Tik programė. Čia labai daug detalių.